Naujienos trumpai. Fondų valdytojos Baltcap tyrimas rodo, kad Šarūnas Stepukonis iš šios įmonių pasisavino kiek daugiau nei 40 milijonų eurų. Teigiama, kad Stepukonis bendrininkų Baltcap komandoje neturėjo, pinigus savinosi klastodamas dokumentus, o lėšas nukreipdavo į Olympic Casino Group bei vertybinių popierių prekybos platformą Interactive Brokers. Tyrimą dėl milijoninių lėšų pasisavinimo atlieka teisėsauga. Stepukonis sulaikytas vasario pradžioje. Prokurorų teigimu jis kol kas nei patvirtina, nei neigia mestų kaltinimų. 12 milijonų eurų parama saulės elektrinėms įsirengti išgraibstyta rekordiškai greitai per 1,5 valandos. Norinčių buvo tie, kad sulėtėjo internetinio puslapio veikla, bet apkrova sistemos atlaikė. Pinigų rezervuota ir naujoms elektrinėms ir esamų galioms padidinti. Iš viso pinigų šį kartą gali tikėtis apie 4300 žmonių. Tai antras kvietimas paramai gauti šiemet. Prieš mėnesį 8 milijonai eurų irgi išdalyti greitai, trumpiau nei per dieną. Aš manau, kad gyventojams motivacija yra ir labai sumažėjusios kainos saulės elektrinių. Tai jeigu prieš metus galėjome stebėti ir iki 10 000 eurų už 10 kW kainą, tai šiandieną stebime ir 4 300 eurų. Už finansinius nusikaltimus nuteistam Antanui Kandrotui Kauno apygardos teismas skyrė galutinę subendrintą 2 metų ir 10 mėnesių laisvės atimimo bausmę. Teismo nutartis dar gali būti skundžiama. Bausmę Kandrotas atliks Vilniaus kalėjime. Jis yra teisiamas ir vadinamojoje riaušių prie Seimo byloje. Kino pavasario rengėjai paskelbė kovo 14-ąją prasidėsiančio festivalio programą. Įprastai festivalio filmai suskirstyti į temines programas, pagrindinės, panorama, meistrai, kuriuose garsiausių pastarųjų metų filmai festivalių laimėtojai, konkursinė programa, taip pat laukiama lietuviškų filmų premjerų. O festivalį pradės holokausto drama Interesų zona. Filmas pelnės didįjį prizą Kanų kino festivalyje, kitų apdovanojimų ir šiuo metu nominuotas 5 Oskarams. Dėl stipraus šoninio vėjo į Londono Hitro oro uostą atskridusiam lėktuvui nepavyko nutūpti iš pirmo karto. Artėdamas prie tūpimo tako lėktuvas nuo vėjo siūbavo, o vos pasiekęs asfaltą vėl turėjo pakilti. Iš Berlyno į Londoną atskridusiam kompanijos British Airways orlaivių sėkmingai ir saugiai nusileisti pavyko antruoju bandymu. Šiąnakt bus debesuota, daugelyje rajonų lietus, rūkas, vėjas silpnas, žemiausia temperatūra 2-7 laipsniai šilumos. Rytoj dieną debesuota, daugelyje rajonų lietus, vietomis daugiausia vakariniuose rajonuose rūkas. Bus apie 3-8, pietiniuose rajonuose kai kur 9-11 laipsnių šilumos.